laukiam koncerto, laukiam koncerto. Vakar sėdėjo saulės, atvažiavom pasipykti. Pavargę. Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblis Saulė dvi savaitės viešėjo Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai ne pirmoji ansamblio kelionė. Mūsų pakvietė Omaha susigiminiausio miesto asociacija, švenčianti savo 50-metį, ir Nebraskos universitetas Omahoje. Per 16 dienų ansamblis Amerikoje surengė netgi 9 koncertus ir turėjo didelę kultūrinę programą. Miestai bendradarbiauja su 6 kitais pasaulio miestais ir vienas iš jų yra Šiauliai. Tad mes atstovavome Šiaulius. Ne tik Šiaulius, bet ir Šiaulių universitetą. Buvome paruošę ne vieną keletą programų, įvairių programų, koncertinių programų, taip pat programų vakaronėms, taip pat pristatėme lietuvių liaudės folklorą, kadangi buvo įvairi publika, koncertavome ir mokykloje. Buvome paruošę edukacinę programą vaikams. Tai labai buvo patirtis įdomi, kad vaikai labai imlus, labai ramios muzikos folkloro klausosi, labai ramiai. Jeigu nori, mes mokime jo šokti, tai jie veržėsi šokti, kviečia. Tai buvo tokia labai įdomus pažintis su mokiniais Amerikos. Taip pat buvo bendras koncertas kartu su universiteto džiazo ansambliais. Tai buvo šokių mokymai, mes mokėme šokti lietuviškus liaudės šokius, o jie mokė svingo šokti. Taip pat buvo koncertas, didelis koncertas Omahos Strauss Performing salėje. Tai jau mes parodėme visą savo, nuo folkloro iki stilizuotų šokių ir sceninių šokių. Na ir buvo įdomu, vis įvairūs koncertai ir kita publika ir priėmė mus šiltai. Ir aš tikiuosi, kad jiems mes patikome. Po koncerto atėjo dėkojo, kai kam nes ir verkė kažkas, ir dar sugraudino melodijas ir šokiai. Tai tikrai noriu pasidžiaugti ir tikiuosi, kad vis koncertai bus gerės ir Čikagoje bus iš visų kultūros. Ko gero, keliūnė visai buvo labai įspūdinga, nei vieno dalyko negalime išskirti. Nuo pat pirmos dienos atvykus į Omahą, visas priėmimas, viešbučiai buvo pasakiški. Mes iš tikrųjų tuo tikrai nesitikėjom. Kelionė į Pietų Dakotą, Rašmoro kalnas, Crazy Horse kalnas. Čia buvo viskas įspūdinga. Čikaga taip pat nenusileido savo grožio. Visas downtownas, visi dangoraižiai. Pasaka. Žmonių sutikimas koncertuose, jų palaikymas, plojimai yra žymiai stipresni, maloniau priema publika, jam visiems patinka viskas, tikrai nori ir patys šokti ir įsitraukia. Iš tikrųjų buvo labai įdomu pamatyti tas ir kultūrinės skirtybės ir tiesiog buvo labai įdomu bendrauti su vietos žmonėmis ir buvo labai smagu išgirsti, kaip jiems patinka mūsų kultūros šokiai, jie supažindina ir savo kultūros šokiais, pavyzdžiui, svingų, buvo svingo vakarėlis, tai labai viskas patiko ir tiesiog dar labai daug tai įspūdžių yra ir net sunku iš tiesų kažkokį tai vieną išsirinkti ir apie jį papasakot būtent. Programa sekėsi gerai, visi koncertai buvo labai smagus. Labiausiai įstrigo tikriausiai visiems šokėjams Čikagoje koncertas, nes buvo labai didelis palaikymas, visi mus labai šiltai priėmė, mūsų laukė ir buvo labai smagu šokti. Pamatom tą didelę Ameriką, pamatom ir tos žmonės kitokius ir pamatom netgi ir tą patį maistą amerikietišką teko išbandyti ir tai buvo vienas iš tokių galbūt įsimintiniausių galbūt tokių kultūrinių šoko, taip galima pavadinti. Jo, nuotykių buvo, visą komandą priverčiau nerimauti. Tai mes su vienu amerikiečiu nuklydom miškuose, tarp kalnuose, tam buvo toks apžvalginis ratas padarytas, labai ilgas, kokių 5 kilometrų. Tai. Iš pradžių ėjom su grupė, bet amerikietis šiek tiek nubėgo į priekį, kad jis jiems nebūtų, tai aš paskui jį nusekiau ir galiausiai taip gavos, kad mes per tuolį nuėjom ir nebespėjom laiko grįžti. Ir kažkur valandą vėlavom sugrįžti. Visi labai jaudinas, o ten tarp miškų, tarp kalnų telefono ryšį jokio nebuvo. Amerikiečiams tikrai labai patiko lietuviška programa. Iš tiesų, prieš pat pradedant rodyti programą, šiek tiek buvau labai sutrikusi, nes
galvojau, kad jie mums rodė svingo pamokas, rodė viskas taip kaip iš filmų ir galvojau, kad šiek tiek nublanks mūsų pasirodymai, bet iš tikrųjų aš labai klydau, nes kai pradėjome savo programą, visi amerikiečiai labai aktyviai ir norėjo prisijungti prie šokio kartu, jeigu būtų mokėję žodžius, tikrai būtų ir dainavę. Tai ir po koncerto gavau labai daug komplimentų ir labai daug padėkų, kad labai patiko ir netgi paprašė pavadinimų kai kurių kūrinių, ką mes lipame, tai aš galvoju, čia yra geras vertinimas. Studentams palinkėčiau drąsos, nes dažniausiai tai ir neleidžia mums kažko pasiekti. Man prireikė drąsos ateiti į Saulę, man prireikė drąsos važiuoti pagal mainų programą Erasmus. Tačiau aš tai padariau ir šiandien esu labai laiminga, labiau pasitikiu savim ir manau, kad tai darysiu ir toliau. Taigi tiesiog noriu palinkėsi drąsos. Laukiame naujų narių, jau kai kas ir atėjo, įsijungs į mūsų kolektyvą, tai ir toliau koncertuosime.